Veidmainystė tai fariziejų raugas, tikras mokinys išpažįsta savo kaltes, supranta, kad tik Dievas gali jas atleisti. Sakė popiežius Pranciškus penktadienio rytą Šventosios Mortos koplyčioje aukotų mišių homilijoje, komentuodamas dienos skaitinius. Dievas mums suteikia atleidimą ne dėl to, kad mes esame jo nusipelnę, bet vien iš meilės. Nesulauksime atleidimo, jei mes nebūsime nuoširdus, jei slėpsime, kas iš tiesų yra mūsų širdyje, jei būsime, kaip Jėzaus smerkiami veidmainiai. Questi truccano l'anima. Jie nugrimuoja savo sielą, jie gyvena nusigrimavę. Jiems šventumas tai grimas. Jėzus nori, kad mes visada sakytume tiesą, kad neslėptume tiesos, kad tiesa būtų mūsų širdyse ir kad jei kas nors į mus žiūri iš šalies, kad matytų mumyse tiesą. Jėzus patarė, kai meldiesi, nesisteng, kad kiti tai matytų. Kai pasninkauji, truputį nusigrimuok, kad nesimatytų tavo veide nuovargio. O kai duodi išmaldą, tavo kairė nežino, ką daro dešinė. Nesisteng, kad kiti tai matytų. Jėzus nori, kad mūsų išorėje būtų matoma tai, kas yra mūsų viduje. Quando tu digiuni, lì sì, truccati un po', perché nessuno veda un po' nella faccia la debolezza del digiuno. E quando tu dai l'elemosina, che la tua mano sinistra non sappia quello che fa la destra, falla di nascosto.